Garsiausias visų laikų Lietuvos krepšinio teisėjas, o dabar BetSafe LKL generalinis direktorius Romualdas Brazauskas mūsų kūrybinę grupę pasitiko lygos namuose Vilniuje. Dešimtys Eurolygos, Europos ir pasaulio čempionatų finalų, bei net ketverios olimpinės žaidynės – tokia įspūdinga Brazausko dosija, jau net nekalbant apie jo statusą gimtinėje. Iš Biržų kilęs Brazauskas turėjo ne vieną mokytoją, bet teisėjo pradmenis jam suteikė garsus kraštietis. Pradžioje mokiausi iš Vlado Garasto, kuris tuo metu tikriausiai mažai kam žinoma buvo respublikinės kategorijos teisėjas. Tai buvo, sakykim, tie pirmieji mano žingsniai, mokiausi iš jo gestų, judėjimo aikštelė ir, na, sakykim, tų pirmųjų paslapčių. Jeigu rungtynės būdavo transliuojamos per televiziją, tai būdavo labai gera galimybė jas pasižiūrėti kažkada tai apie 11-12 nakties, na, transliuodavo ar tai Lietuvoje, ar tai kitose miestuose. Na, ir kartą aš pamačiau save, teisėjaujantį ir buvau, na, taip nepatenkintas savo bėgimo techniką, kurią po kiek, na, gana greitai ištaisiau. Pėdomis kažkur tai siekdavau užpakalį. Kažkas panašiau. Romualdas Brazauskas LKL teisėjavo nuo pat lygos įkūrimo. Buvusiam arbitrui iš atminties neišnyko ne tik sudėtingos teisėjimo sąlygos mažose to meto arenose, tačiau ir ne patys maloniausi kontaktai su žiūrovais ne tik Lietuvoje, bet ir užsienio šalyse. Per savo karjerą LKL tai turėjau vieną tokį, sakykim, labai nemalonų atvejį, kada vieno iš LKL arenų, iš balkono buvo paleista alaus skardinė ir laimei, kad jinai buvo atidaryta ir tas alus išsipylė ir man pataikė į galvą ir jį, sakykime, na, pataikė tokiu kampu, kad praslydo. Jeigu jinai būtų uždaryta ir kitų kampų, nežinau, kokios būtų pasekmės. Na, užsienyje teko patirti irgi tokią, sakykime, nedidelę traumą rungtynių metu, kada buvo kažkokių tai metalinių daiktų, ar tai žiebtuvėlės gal buvo kažkoks tai, ar monetos, negaliu dabar atsakyti, na, pataikė man rungtynių metu į koją. Teko porą kartų, na, kai patirti tai, kai žiūrovai, na, tiesiog ne tą prasme apspjaudė. Tai tikrai nėra malonus dalykas ir, na, tik tai galiu pasakyti, kad tai atsitiko ne Lietuvoje. Pokalbio pabaigoje mūsų pašnekovo paprašėme nupasakoti įsimintiniausią karjeros švilpuką. Romualdas Brazauskas sako, buvo visko, bet su švilptų žingsniu Michaelui Jordanui pamiršti tikrai nepavyks. Tai buvo 97 metais Paryžiuje vyko McDonald'o turnyras. Na ir tuo metu buvo NBA čempionai Chicago Bulls ir buvo atvažiavę į Paryžių, na, ir man tai pusfinalėje teko reiškia būtent teisėjaus šitam legendiniam krepšininkui ir, na, buvo tokia situacija, kad jisai sužingsniavo ir aš, na, nieko nedvejodamas rungtynių pradžioje sušilpiau žingsnius ir išgirdau tokį garsą, tokį visos arenos. Ir tada aš supratau, kad kažkas įvyko ne taip. Žmonės atėjo pažiūrėti ne manęs, bet Michaelo Jordano. Ir tokie žingsniai Amerikoje, NBA, jam nebuvo švilpiami.